Teta, tuoj papasakosiu apie ją. Čia. Norėčiau, kad išdurtumėt mano mamą. Ji dirba spirito varykloje. Wow, ir gyvena netoliese. This is cool maza. You have a very cool maza. Direktoriaus pavardė Bulovas. Tai tu gali būti Lukas Bulovas. Tipo, tėtis tavo yra direktorius įmonės. Ir kažkaip čia, kažkaip. Mano tėtis sakė, kad jis... Tai čia Danutai skambinam. Mano mama pavydė, kad jis, man, jis patinka mano tečiui. Koks jūs vardas? Danutė. Koks būna garsas? Kai krenta kūšio plaukas ant žemės, su kokiu garsu. Ta. Kodėl tu neiškiš ližuvio? Tiesiog. Labas vakaras. Labas vakaras. Šia tata Danuta? Aha. Šia Lukas skambino. Kas? Lukas. Nu, Bulovas Lukas. Mano tečio. Nu, aš nuo tečio čia skambino. Tata Danuta. Mano mama labai pysta ant tėšio, kad, nu, jūs jam patinkat. Nieko aš nesuprantu. Nu, mano vardas Lukas. Mes aš buvau gamykloj. Jūs... Koks Lukas? Nu, Bulovas, Lukas, Bulovas. Nepažįstu aš tokį. Nu, aš esu sūnus. Bulovo. Nu, tata! Ko tu, Lukeli, širsti ir pasakoji? Nu, nes mano mama pysta. Pysta? Taip. Pysta. Mano mama pysta ant tėčio. Pysta ant tėčio, ne? Pysta labai ant tėčio, kad jisai labiau myli tatą Danutę. Mano mama ir ant manęs pysta, kai aš... Nu, blogai, kad nors trašau ten. Elena.